Labadiena. Šitą paskaitų ciklą tokiu bendru pavadinimu žarnynas ir sveikata – kūno ir smegenų. Būtent kūno ir smegenų. Jį mes suskirstysime į keletą dalių ir pirmoji dalis bus pavadinta žmogaus kūno vidinė ekologija. Mes apie išorinę ekologiją, gamtos ekologiją daug kalbame, o štai pasirodo nemažiau svarbu, galbūt net ir dar daugiau svarbu, žmogaus kūno vidinė ekologija. Na, dar šitas paskaitų ciklą būtų galima dar pavadinti, taip sakyti, intriguojančiai. Taip, ar galima taip maitintis, kad suvalgytų mažiau, o noras valgyti sumažėtų ir būtum sveikesnis? Toks intriguojantis pavadinimas, bet iš tiesų taip galima ir ta mano praktika rodo. Dar apie žarnyno reikšmę žmogaus sveikatai žinoma nuo senovės. Žymusis graikų gydytojas Hipokratas sakė, visos ligos prasideda žarnyne. Jeigu girdėjote apie Lazarevą, kuris skaito psichologinės paskaitas, tai jis vienoje paskaitoje sakė, mano mama sakydavo, kad žmogus tai žarna. Prasideda čia burnoje ir baigėsi išėjimo anga. Na ir prie tos žarnos kas nors primontuota, nes visa mūsų energija, viskas vyksta pirmiausia per žarnyną. Dėka žarnyno mes judame ir gyvename, ir jeigu imsime slavų kalbą, tai matysime ten život, tai ir žyzd. Tai tas pats žodis gyvybė yra būtent žarnyne. Ir žmogaus kūną dėl jame esančios gyvybės įvairovės galima palyginti su mūsų planeta. Panašiai kaip ir Žemė, taip ir kiekviename žmoguje gyvena daugybė įvairiausių mikroorganizmų. Žmogaus virškinimo sistema, oda, akys, kvėpavimo organai bei šalinimo sistema laimingai gyvena kartu su trilijonais, būtent su trilijonais nematomų nuomininkų, pagalbininkų. Būtent pagalbininkų sudarydami vieningą ekosistemą, darniai sujungdami makro ir mikro gyvybės. Makro tai šitas mūsų fizinis kūnas, o mikro gyvybė tai yra tai, kas nematome, tai, ką mes vadiname dabar mikrobiomu. Na ir toks darnus sugyvenimas, sąveika, kai visos dalis negali gyventi be kitų, vadinama simbiozė. Nuo graikiško žodžio sin, kuris reiškia kartu. Kartoju, mes žmonės negalime išgyventi, negalime išlikti be šitų nematomų mikroorganizmų, kuriuos mes visada nešiojamės ir išorėje, ir viduje. Na ir kodėl taip atsitiko, kad ilgą laiką buvo sakoma, kad mikrobai, bakterijos yra priešai, kuriuos reikia naikinti. Na čia reikia truputį žvilgtelti atgal, sugrįžti į istoriją, bent kokią mažiausia 150 ar 200 metų atgal. Tiksliau reikia grįžti į 19 amžių, į 19 amžiaus vidurį. Tuo metu Prancūzijoje gyveno du mokslininkai, Antuanas Bešampas, jis truputį keliais metais anksčiau gimęs, ir Antuanas Bešampas yra nežinomas, išbrauktas iš vadovėlių, paaiškinsiu kodėl, ir labai žinomas Louis Pasteras, mes jį žinome vien iš to, kaip sakyt, konservavimo būdo, kurį vadiname pasterizacija. Ir Pasteras teigia, kad visos ligos atsiranda iš išorės, o Bešampas teigia atvirkščiai, kad ligos kyla iš kūno vidaus. Kyla būtent iš kūno vidaus. Ir Pasteras propagavo, kad pagrindinė ligų priežastis yra mikroorganizmai. O Bešampas tvirtino, kad ligas sukelia šeimininko būklės pablogėjimą. Ta dirva, ta aplinka, kurioje gyvena mikroorganizmai. Pasteras tikėjo, kad kiekviena liga yra susijusi su tam tikru mikroorganizmu ir šita teorija ir dabar dar yra gana plačiai paplitusi. O Bešampas sakė, kad kiekviena liga yra susijusi su tam tikra organizmų būkle, su tam tikra vidinė kūno aplinka arba kitaip sakant terpė, o dar plačiau sakant dirva. Na ir tas mūsų kūnas yra tarsi terpė dirva, kurioje gyvena ar pasisėja daugybė įvairiausių mikroorganizmų ir priklausomai nuo tos vidinės terpės, vieni labai plečiasi, kiti būna ir būna. O dar kiti būna labai naudingi. Tai yra čia simbiozės sugyvenimas kartu. Tai yra dvi skirtingos pažiūros, būtent visiškai prieštaringos
pažiūros. Ir tuo metu 19 amžiuje buvo dvi teorijos – pleomorfizmas, lietuviškai tai reiškia daugiaformiškumas, kad ta pati bakterija gali priimti kitą pavydalą ir virsti kitą. Tai vadinasi daugiaformiškumas. Ir Pasteuro teorija monomorfizmas, tai yra vienaformiškumas, kad ta bakterija yra tik tai ta ir jokia kita ji negali virsti. Bešampas propagavo būtent šitą daugiaformiškumo teoriją, o Pasteuras vienaformiškumo. Na ir atsitiko taip, kad Pasteuras buvo, kaip čia pasakius, intrigantas, turėjo pažinčių žinių ir tą teoriją jis prastumė. Bešampas buvo toksai daugiau padoresnis, uždaresnis žmogus, ten per daug nesikišo, jam labiau kaip sakyti, tas garbės kieno teorija nugalės. O Pasteuras buvo toks labai garbėtroška ir mėgėjo, kad jo nuomonė paimtų viršų. Na ir pasirodė, kad ta Pasteuro teorija, ji labiau tiko kam? Verslininkams. Ir mes būtent nuėjome pačiu lengviausiu keliu. Yra priešas, išorėje mikroorganizmas, jį reikia sunaikinti. Na ir nuo tada paplito, kaip sakyti, išdegintos dirvos taktika. Išnaikintos mikroorganizmus. Kiek yra prirašyta knygų, kad pagal tam tikrą metodiką, kad mes apgyvendinti mikroorganizmais, patogenais, ligų sukėlėjais ir juos reikia visus išnaikinti. Na, tokios knygos jos turi tam tikrą paklausą, bet dabar jų vis mažėja ir mažėja žmonės supranta, tai kad iš tikrųjų ekologija tai yra simbiozė, tai yra bendras sugyvenimas ir apskritai, kad kažko tai kenksmingo pasaulyje nėra. Kai Dievas kūrė pasaulį, 6 dienas kūrė, po kiekvienos kūrimo dienos jisai sakė, visa yra gera. Na, mes tik tai žmonės, taip sakyti, siekdami tam tikrų interesų, o kartais ir naudos, surandame priešus. Na, tai paplito šitą Pasteuro pažiūra, ta teorija ir nuo 1920 metų Bešampo požiūris buvo pašalintas iš biologijos vadovėlių. Ir aš specialiai klausiau žmonių, kurie biologai baigė biologiją, apie Bešampą girdėjai ne, apie pleomorfizmą girdėjai ne. Pašalinta tai, kad netrukdytų. Tai toli gražu ne vienintelis atvejis mūsų moksle. O dabar Bešampo požiūris pamažu patyliukais sugrįžta. Jau žinoma, kad bakterijos iš vienos rūšies gali virsti kitą. Ta pati bakterija pasikeičia terpė, pasikeičia aplinka, pasikeičia mityba, maistas ir tos būtent bakterijos keičiasi. Taigi mūsų kūne mes gyvena apie 2 kilogramus, jeigu svorio, kiek imta apie 2 kilogramus bakterijų. Tai ant mūsų kūno ir jo viduje gyvena daugybė, apie 100 000 milijardų mikroorganizmų. Ir kaip sakiau, bendrai jų masė apie 2 kilogramus svyruoja nuo 1,5 iki 2,5 kilogramų. Ir 95% viso šitų mikroorganizmų yra būtent viduje ir virškinimo sistemoje. Daugiausiai būtent yra virškinimo sistemoje. Ir visos šitos bakterijos nėra chaotiška masė, ne. Tai yra aukštai ir sudėtingai organizuotas mikropasaulis. Aukštai ir sudėtingai organizuotas mikropasaulis, kur vienos bakterijų rūšis valdo kitas rūšis ir jas kontroliuoja. Ir jas būtent kontroliuoja. Na ir pasirodo, kad daugiau nei bakterijų žmogaus organizme yra virusų, kur vienai bakterijai tenka būtent 5 virusai. Tai klausimas toks dabar aktualus, kai buvo ta pandemija. Kur gyvena virusai tarp pandemijų, tarp tų bangų? Jie aplinkoje kažkur tai jiegi negyvena, jie gyvena tik tai gyvuose organizmuose ir mes juos visą laiką savyje nešiojamės, tik kai pakinta mūsų vidus, mūsų vidinė terpė, aplinka. Va štai tie virusai puikiausiai gali suaktyvėti kaip ir visos kitos bakterijos.
Taigi mikroorganizmų mes turime daugiau negu savų ląstelių. Tai yra savų ląstelių. Mikroorganizmų yra daugiau negu savų ląstelių. Vienai žmogaus ląstelė tenka 1,3 mikroorganizmų. Va čia sakysiu skaičius, bet tie skaičiai įvairiuose šaltiniuose skiriasi, kartais gerokai skiriasi, suskaičiuoti tą mikropasaulį yra gana sudėtinga ir gauti skaičiai priklauso nuo skaičiavimo metodikos, kuri buvo taikoma vienoje ar kitoje laboratorijoje, bet jie yra maždaug panašus. Žmogaus genome, mūsų genuose yra maždaug nuo 22 iki 25 tūkstančių genų. Sudarytas žmogaus genomo projektas ir tiksliai niekaip tų genų nesuskaičiuoja. Vienose šaltiniuose rašo 22, kitose 23, kitose 25. O kūne gyvenančių mikroorganizmų genų yra 150 kartų daugiau, kažkur apie 4 milijonus. Tai yra atskiras mūsų organas, kaip dabar jau pradedama vadinti. Ir žmogų kartu su mikrobiomu jau kai kurie mokslininkai vadina superorganizmu. Kartu su mikrobiomu superorganizmu. Ir mes naudojame ne tik savo genus, tos mizerį tą 25 tūkstančius, o 4 milijonus galime naudoti iš to būtent mikroorganizmų. Ir tik trečdalis visų Žemės gyventojų žarnyne esančių mikroorganizmų yra vienodi. Noriu pasakyti, kad mūsų mikrobiomas yra gana skirtingas. Kiti trečdalis organizmų gyvenantis viso pasaulio žmonės yra vienodi, o 2 trečdaliai yra skirtingi. Ir todėl kiekvieno žmogaus mikrobioma yra unikali, kaip ir piršto antspaudas. Ir žmogaus kvapas dažnai priklauso nuo jame gyvenančių mikroorganizmų. Jie dauginasi pažastyse, tarpupirščiuose, skaido žmogaus odos išskiriamas medžiagas, išskiria savo veiklos produktus, kurie ir sukelia nemalonų kvapą. Štai prakaito kvapas, tai yra ne mikroorganizmų, bakterijų, kurios čia gyvena, metabolitai, tai yra jie valgo prakaitą ir išskiria savo, kaip sakant, veiklos medžiagas, taip vadinama metabolitas. Ir tai priklauso ir nuo to ir tas kvapas. Jeigu čia mikroorganizmų tai nebūtų ir to kvapo. Na ir taipogi ant mūsų odos daugybė draugiškų bakterijų, kurios kovoja su infekcijomis, bet oda išskiria tam tikras antimikrobinės medžiagas, kurios taipogi prisideda prie šitos kovos. Naudodami antibakterinį muilą pašaliname ne tik pavojingus mikroorganizmus, bet ir tą apsauginį sluoksnį. Berods praėjusį kartą sakiau, kad mūsų kūno pH yra rūgštinis 5,6, gerokai rūgštinis. Ir tai tas rūgštinumas apsaugo nuo grybelių ir nuo kitų, kaip sako, mums nenaudingų mikroorganizmų. Ir štai, kai mes dažnai plauname su muilu ir dar antibakteriniu muilu, kai pašaliname tą apsauginį sluoksnį, tada net menka žaizdelė gali smarkiai supūliuoti, nes tampa neapsaugota nuo infekcijų. Keista, ar ne, kad aš sakau, bakterijos apsaugo nuo infekcijų. Yra tokios, kurios puikiausiai apsaugo, yra tokios, kurios valgo mūsų purvą. Žinau, skaičiau apie vieną chemiką, kuris 10 metų specialiai nesiprausiais ant savęs užleido purvą valgančias bakterijas. Ir jam nereikia praustis ir maudytis. Taigi žmogaus organizme gyvena daugybė mikroorganizmų, kurių skaitlingumas ir rūšinė įvairovė priklauso nuo žmogaus amžiaus, lyties, mitybos ir daugelio kitų faktorių. Iki šioliai buvo manoma, kad vaikas gimsta sterilus ir pirmąją savo mikroorganizmų dozę gauna gimdamas natūralių būdų, keliaudamas per gimdos kaklelį, kur ten gyvena daugybė įvairiausių mikroorganizmų, susiliečia ir su išmatomis, ir su šlapimu. Ir pirmosios bakterijos, laktobacilos arba pienarūgštės, yra pirmoji natūrali užkarda nuo kitų kūdikių pavojingų bakterijų, kurios jį supa ką tik tai gimus. Na, iš įpratimo mes sakome dar pavojingos, iš įpratimo sakome pavojingos bakterijos. Bakterijos yra tik santykinai pavojingos.
Kitaip sakant, jos gali būti pavojingos prie tam tikrų sąlygų arba kai jų labai padaugėja, o sumažėja kitų, kurios tas tariamas pavojingas bakterijas kontroliuoja. Tos gerosios kontroliuoja tas pavojingasias, bet pasirodo, kad jos reikalingos ir tos tariamai būtent santykinai nepavojingos. Tačiau normaliuose sąlygose tos tariamai pavojingos bakterijos yra reikalingos, nes jos treniruoja mūsų imunitetą. Bet ne tik treniruoja imunitetą, bet ir dar kažką daro, ko mes nežinome dar. Ir tokios apsaugos negauna kūdikiai, kurie gimsta per Cezario pjūvį. Ir todėl Jungtinėse Amerikos valstijose ir kitose turtingose šalise mokslininkai sukūrė procedūrą. Veiklioms moterims patogu gimdyti pagal Cezarį, tai suplanuoji kada. O natūralus tai gimimas jau kada pats kūdikis panorės. Ir tada joms, kai planuojama šitas Cezario pjūvis, paimami vaginaliniai mikroorganizmai, tai yra iš gimdymo takų ir ką tik gydymas, ir ką tik iš per Cezario pjūvį išimtas kūdikis, tais vaginaliniais mikroorganizmais yra nuprausiamas. Va taip kūdikis gauna tos mikroorganizmus, kuriuos jis gautų per Cezario pjūvį gimęs kūdikis, taip gauna tos mikroorganizmus, kuriuos jis gautų gimdamas natūraliai. Naujausi tyrimai rodo, kad laipsniškas mikrobiomos formavimasis prasideda jau 24 nėštumo savaitę. Ir atrodo, kad sterilumas yra žmogaus sugalvotas dalykas. Sterilu tai vadinasi negyva. Sterilu tai reiškia negyva. Ir pats žodis tai reiškia. Gamtoje sterilumo ko gero nėra. Pats žodis sterilus iš lotiniško sterilis, kuris reiškia nevaisingas. O vaisingumas yra pagrindinis gyvybės požymis. Ir mūsų bandymai sunaikinti patogenus, atseit bloguosius mikroorganizmus, neišvengiamai baigsis pralaimėjimu. Mes jau akivaizdžiai matom, ką atneša mums antibiotikai. Atneša kažką tai gero, bet va štai jau kalbama apie tai, kad bus blogi popieriai, kai visos bakterijos pripras prie šitų antibiotikų. Neišvengiamai baigsis pralaimėjimu, blogų mikroorganizmų nėra. Taip šventame rašte parašyta. Visa yra gera, svarbu tik tarpusavio santykis. Svarbu būtent yra tarpusavio santykis. Esant teisingai pusiausvyrą, tai kas bloga, tiksliau tai, ką vadiname blogu, žmogų grūdina, o tai, kas gera, puoselė ir palaiko sveikatą. Tai, kas bloga, ką mes vadiname blogu, tai mus grūdina ir treniruoja, o tai, kas gera, puoselė ir palaiko sveikatą. Visa gamta ir gyvybė susideda iš prieštarų. Ir svarbiausias dalykas yra palaikyti pusiausvyrą. Ir kai pusiausvyra labai pažeista, tenka į pagalbą kviestis tariamus parazitus. Nepagydomos žarnyno lygos beždžionėms jau gydomos vadinamaisiais žarnyno parazitais. Jau atrodo pradedama ir žmonėms, va šitos mano žinios yra jau, šitom žinioms jau yra kokie 6 metai senumo, o dabar, kai taip viskas labai smarkiai keičiasi, jos galbūt jau toks metodas pritaikytas ne tik beždžionėms, bet ir žmonėms. Ir atrodo, kad mūsų sanitarinės link sterilumo vedančios sąlygos ir vaistai, kuriais tikėjomės įveikti užkrečiamas ligas, iš tiesų žmonės padarė silpnesniais ir imlesniais ligoms. Švara nelygu sterilumui. Šitą reikia atsiminti. Esminis dalykas siekiant gyvybinės energijos ir viso kūno sveikatos yra gerinti žarnyno būklę. Ir kai kurie mokslininkai žmogų kartu su mikroorganizmais, jau kaip minėjau, vadina superorganizmu. Buvo žmogaus genomo projektas, kai nustatinėjo, skaičiavo žmogaus genus. Dabar yra sekvenuojami, skaičiuojami mikrobiomo genai. Tai atrodo, nuo 2008 metų skaičiuojami tie 4 maždaug milijonai mikroorganizmų genai. Taigi, sterilizuotame
žarnyne. Tai yra, jeigu mes išnaikintume visas žarnyno bakterijas, žmogus neišgyventų. Žmogus būtent praktiškai neišgyventų. Reikia atsiminti, kad mikroorganizmai yra nepalyginamai senesni už žmogų. Bakterijos Žemėje gyvena jau kelis milijardus metų, o žmogus tik keletą šimtų tūkstančių metų, o kai kas skaičiuoja nuo 2-3 milijonų, ne milijardus, bet milijonus metų. Mikrobai yra geriau prisitaikiusi gyvybės rūšis, didieji gyvūnai, o taipogi ir žmogus žūsta per įvairius kataklizmus, per katastrofas, o mikroorganizmai išlieka. Ir jie paskui kūrė šitą mikrogyvybę, kūrė makro gyvybė, tai yra didžiosius gyvūnus, taipogi ir žmogų. Sveiko žmogaus mikrobiomas yra būtent sveiko. Žmogaus mikrobiomas yra pakankamai pastovus ir prisitaiko prie aplinkos pasikeitimų. O jeigu žmogus nesveikas, priežasčių pirmiausia reikėtų ieškoti žarnyno mikrobiome. Priežasčių pirmiausia reikėtų ieškoti žarnyno mikrobiome ir dabar tokia praktika pamažu pradeda plisti, bet tai gana lėtai, nes tai, kas sena, nenori mirti. Visos farmacijos pastatytos ant vaistų pirkimo, aišku, jos nenori pasiduoti. O jeigu žmogus nesveikas, pirmiausia reikia, jau pasikartoju, tai nieko, o mikrobiomas sąlyginai galima suskirstyti į 3 didelės grupės. Visų pirma, tai yra būtina arba naudingoji mikroflora. Mes sakome naudingo, bet geriau vartoti būtina arba naudingoji. Tai svarbiausia ir pati gausiausia mikroorganizmų grupė. Šitas bakterijas galime vadinti natūraliomis draugiškomis bakterijomis. Pagrindinės šios grupės bakterijos yra bifidobakterijos, laktobakterijos, propriono bakterijos, peptostreptokokai, tokie sunkiai ištariami pavadinimai, enterokokai ir fiziologiniai žarnyno ląstelės E. coli štamai arba padermės. Tai jų yra ir daugiau, aš čia išvardinau tik tai pagrindinius. Toliau eina sąlyginai patogeninė mikroflora. Tai yra ta blogoji, kai mes sakome. Tai yra sąlyginai patogeninė arba sąlyginai blogoji. Tai didelė grupė įvairių mikrobų, kurių kiekis ir įvairovė atskirame žmoguje gali labai skirtis. Jų pagrindinės rūšys, tų sąlyginai patogeninės mikrofloros rūšys yra tokios: bakteroidai, peptokokai, stafilokokai, streptokokai, peptokokai, stiflokokai, streptokokai ir taip toliau. Mokslininkai jų priskaičiuoja iki 500 rūšių, jų yra daug. Čia išvardinau tik tai pačias pagrindinės. Ir sveiko žmogaus organizme tų patogenės, sąlyginai patogenės mikrofloros yra ribotas, nes į tą jų kiekį prižiūri ir griežtai valdo ta geroji arba būtinoji naudingoji mikroflora. Ir kiekviena iš tų sąlyginai patogeninių bakterijų rūšis, jeigu ištrūks iš kontrolės, gali sukelti įvairius sveikatos sutrikimus. Kol yra kontroliuojama, tai viskas yra tvarkoj. Bet ji taipogi yra ir reikalinga. Ir pereinamoji mikroflora, tai yra trečioji rūšis, pereinamoji mikroflora. Tai yra įvairūs mikroorganizmai, kuriuos mes nuolat suvalgome kartu su maistu ir gėrimais. Kai žarnynas yra gerai apsaugotas gerąją mikroflorą, ši mikrobų rūšis pereina per virškinimo sistemą, nepadarydama jokios žalos. Tačiau jei geroji mikroflora yra pakenkta, tai ši mikrobų rūšis taipogi gali sukelti tam tikrus susirgimus. Ir reikia atsiminti, kad ribos tarp tų minėtų mano išvardintų 3 mikroorganizmų grupių yra paslankios, būtent paslankios. Tai yra vieni mikrobai gali virsti kitais mikrobais, tai jau yra pripažinta, tai yra senoji, dar 19 amžiuje Antuano Bešampo iškelta, jo taip pramatyta, išvelgta išvalga tokia, tai yra, kad pleomorfizmas arba daugiaformiškumas. Taigi galima sakyti, kad sugrįžta Antuano Bešampo teorija arba apie daugiaformiškumą.